Rugsėjo 11-12 dienomis Elektrėnų Trakų ir Kaišiadorių apylinkėse vyko penktasis Lietuvos ralio čempionato etapas Kuusamet Group Rally Elektrenai 2020. Per dvi dienas lenktynininkai turėjo veikti 10 greičio ruožų. Pirmąją dieną visų jų laukė vos du trumpi greičio ruožai, išdėstyti Elektrėnų miesto gatvėmis. Čia greičiausias buvo Dominyko Putvilo ir Renato Vaitkevičius ekiparas, laimėjęs abu greičio ruožus ir beveik 5 sekundėmis pranokęs Martino Samsono bei Ervino Snitkaus duetą. Finale po dviedo pagal tada ir gavosi tas antras laikas. Vaidas klaidą padarė. Kur tas Vaidas kuba, kas žino, nieks nežino. Lekia kaip berazumis. Tai va, nežinau. Faina mašina. Faina. Nu. Gražiai, gražiai labai. Nu, kažkaip. Neliūdim, kad fiestos nespėjo sutaisyti. Vaidotas Žala ir Andris Malnieks buvo treti, pralošė 5 sekundes, o Janis Vorobjovs bei Ivo Pukis užfiksavo tokį pat rezultatą, kaip Giedrius Notkus su Daliumi Strižanu. Abu ekipažai Dominikui Butvilui pralošė beveik 6 sekundes. Antrąją ralio dieną šeštadienį lyderio vaidmenį iš karto perėmė Vaidotas Žala, važiavęs už Škodą Fabiją R5 bolidu. Jis visiškai nepaliko jokios intrigos, laimėjo visus 8 šios dienos greičio ruožus ir šventė įspūdingą pergalę. Elektrinės greičių ruožai tokie kitri, reikia tokie labai gali pagauti. Techniški greiti, daug tramplynų, tokių per posūkius aklų, žinai, tai yra kur nusirašyti, gerai. Tai, bet sakiau, ramiai važiuosiu, tai nesigavo. Mynėm. Kažkaip per daug smagu buvo. Užsikaifavau ir kažkaip pradėjau varyti ir sakau, ai, davai varam, sakau. Tai žodžiu, gal tik ant tų didžiųjų tramplynų pirmą kartą prisaugojau, o daugiau tai visur kažkaip minėm. Antroje vietoje likęs Dominikas Butvilas iš Škoda Fabia R5 atsiliko beveik minutę 20 sekundžių. Patenkintas savo važiavimu. Mes šiandien su Renatu praktiškai nedarėm jokių klaidų, tai buvo itin švarus ralis. Manau, kad tie, kurie stebėjo ralį šono, irgi tą galėtų patvirtinti. Važiavom labai stabiliai ir važiavom vis greičiau. Tai šiaip labai geras progresas palyginus su Žemaitijos raliu, su Rokiškio raliu, tai tikrai patenkintas. Trečias buvo 250 kartą per savo karjerą ralyje startavęs Janis Vorobjovs su Mitsubishi Lancer Evo. Jis nuo Vaidoto Žalos atsiliko beveik 2 minutės. Очень хорошая гонка и большое спасибо организатору гонки, потому что он, говорю, очень чувствуется, что эту гонку делает спортсмен. То же самое, когда вот приезжали на ралли Рокишкис, там тоже чувствуешь, что присутствует там и Мартинес, да, там приезжаешь, там, когда ехать до скоростного участка, нажимаешь QR-код и доезжаешь до спецучастка. Все как-то для спортсменов. Здесь тоже ты приехал, и начиная с мандатной комиссии, все легко и все хорошо, и очень-очень приятно. Плюс, ну, большое спасибо за гонку. Во-первых, она сумасшедшая хорошая была, и, конечно, конкуренция была такая... Гедиус очень быстро ехал, там, окей, жало с Бутвилусом, там, занимались своими делами. Жалко очень по поводу Мартинеса, потому что, ну, что у него была техническая там проблема, потому что это очень тоже хорошая машина и очень хороший драйвер, да, так что реально все было очень-очень круто и классно. Ketvirtąją vietą užėmė čia pūstų ekipažas – Ramūnas bei Titas. Lėkė su Mitsubishi Lancer Evo 9, nugalėtojai pralošė 4 minutės 32 sekundės. Labai norėjau pravažiuoti šitą ralį, labai norėjau įvertinti trasas iš esmės, plus Titas, kuris padarė didelę pastangą šiandien, nes kai kurios greičio ruožus tikrai važiavau pilnu pajėgumu, galima sakyti, girdint jį, tai labai gerai. Manau, kad mes Lietuvoje turėsime dar vieną neblogą šturmaną. Puikų rezultatą Elektrėnų ralyje pademonstravo Justo Tamašausko ir Vaido Šmigelsko ekipažas, važiavęs su BMW M3. Šis duetas absoliučioje ralio įskaitoje užėmė puikią 5 vietą bei buvo patys greičiausi tarp 2 ratais varomų automobilių. Ralio nugalėtojai Justas Tamašauskas pralošė beveik 5 minutės. Oficiali Lietuvos automobilių ralio čempionato medija komanda Nordis Media Team sako iki susitikimo sekančiame Lietuvos ralio čempionato etape, kuris vyks spalio 2-3 dienomis Zarasų apylinkėse.